Labai skundžiasi triukšmų jūsų. Kokiu triukšmų? Triukšmavot. Aš žinau. Mandagiai prisistatė ir paaiškinė vizito priežastį, pareigūnai paprašo pateikti asmens dokumentus ir iškart pasiunčiami toli toli. Pateikime. Ką pasakė? Nestumiu. Pastrauk. Pateikit dokumentą. Tu aš tu pateikit. Būto šeimininkas ne tik bjauriai išeidinėja, bet ir pastumia policininką. Tenka nedelsiant panaudoti kovinius veiksmus. Palauk, džembės! Vyriškis neketino pasiduoti ir grumėsi kaip išmanydamas. Palauk, tuoj duosiu, na. Tik duosiu dokumentą. Ranka! Ranka, duok! Kaip aš dokumentus paduoti? Pasiemsiu pats. Naudosiu tazerį. Tik perspėjus, kad bus panaudotas tazeris, smarkuolis apsiramina ir leidžia surakinti rankas. Tuo metu į kambarį tyliai įslenka spynos kodo kabutėse nežinojęs pilietis. Susirenka savo daiktus ir pranyksta. Tazerį naudosiu. Įvykių sekos sukrėstas skrybėlėtasis nusprendžia, kad atėjo laikas įstoti jam. Dėkėdė. Operatorius išvengia smūgio ir nubloškia užpuoliką į šoną. Pagalbos reikia. Situacija grėsminga ir sunkiai valdoma. Pareigūnas iškviečia pastiprinimą. Kas čia buvo, klaus? Laisvas. Laisvas. Pirmė žmogus man per narkotį. O kodėl jis taip dabar parašėm? Šeimininko draugas atsisako išėti lauk, malas aplinkui tol, kol pabando išvaduoti sulaikytą jį. Atsitrauk, aš tau pasakiau. Rankas duok. Bandymas baigėsi vos prasidėjęs. Piliečiui užlaužiamos rankos ir jis paguldomas ant lovos. Leis, viduojas dokumentą. Tokioje padėtyje visi laukia atvykstant pastiprinimo. Duosiu tą dokumentą. Už pasipriešinimą policijos pareigūnams dabar pažiūrėsime komisariatą. Pareigūnas dar kartą ramiai paaiškina savo veiksmų priežastis. Nu, agresyvus kumčiai stojate, į mane buvo gal. Supratau. Tuoj tu čirpsi man. Ramus ir mandagus tonas nedelsiant sulaukia atsako. Sėsk ir sėdėk ramiai. Kokį pašyvus. Vyrai ruošiasi į kelionę, deja planus tek šiek tiek pakoreguoti. Stačiasi mašiną. Tau, žmogu. Nedėk rankų, pan kolegos. Kas tu, vyra? Aš tave įspėjau. Ką tu man įspėjau? Viską buvau padaryti. Sėdi ramiai. Aš ramiai sėdi. Niručio, tas gaidys pabėgo. Solnuška, manęs tavai. Vienas pabėgo, mani. Kur pabėgo, kas pabėgo? Mes žažiom, turime įkabėgo. Mes ir rokiškai ruošiamės, durgyną važiuosim. Gaila, kad dabar neišvažiuosit. Kodėl? Man 12 valandą pasimatom. O man šiaip stovi. Atvykus kolegoms, sulaikyti įvedami prie tarnybinių automobilių. Palapį jums dokumentų, negali parodyti. Reikės. Jau reikės. Dokumentų nerodė. Čia Čia jo namai, tai reiks užrakim. Šviesas, tai reiks. Jo, jis čia nepasiliks. Kur raktai būtų? Tarp durės sprendžiamas buto raktų ir kepurių klausimas. Užsidėk aną kepurį. Nemato. Kur padėjo kepurį? Man reikia cigarečių pasimti. Atsimsi. O, geras skrybėt. Nu, žiūrėk, tu nesikeik ir biški nusiramink. Nu. Mokam normaliai bendrauti, nu, bet jiksmaš. Bendrauja. Nu viskas. Iš pradžių nemokėjai bendrauti, dabar tai bendrausim. Tu gazdinimai? Ne. Nuim man tą kūrę. Ne, aš uždėjau. Mes čia. Eik tu blūsų gal kokių yra, ne mano kepurė, nuim būk žmogų. Mes. Galiausiai viena kepurė skrenda į kampą, o buto raktai atsiranda. Einam. Užrakinsim. Šviesos išjungtos, butas užrakintas, o nekintantis temperamentas daro savo. Vėl pasipila išeidinėjimai. Laiptinės gyventojai pagaliau galės ramiai miegoti, tačiau vyriškis dar spėja pasiųsti žinę visam kvartalui. Aš jums zajavą patiriu. Gerai. Pilietis uždaromas sulaikymo patalpoje.
Jo draugai lieka laukti prie kelionį paruošto automobilio. Kartu buvęs trečiasis vyriškis neslepia nepasitenkinimo vakaro įvykių eigą. Skrybėlėtasis nusprendžia išlydėti šeimininką, surengdamas kuklų performansą. O, sirtakiskas. Na, bliam, be skrybėlės negerai, atrodo. Keliu karčiam. Nu, vienas pilietis nevykdė reikalavimų ir mums pasipriešino, važiuoja į darbštį. Atvykus į komisariatą, pilietis nesusilaiko nuo replikos. Oi, taip ilgai važiuot, aš saudį kaip skrentai, žinok. Tai mes negalim gyvim vergam. A, jūs maladės, na. Tačiau nebuvo. Gražiai padarė, mauna. Ką dabar papasakai? Aš gal prisėsiu. Ne, dabar mes tai žiūrėsim. Ne, žiūrėsi. Tu taip mausiai. Mes ruošiamės važiuoti durnyrą. Kartais kelionės tikslas idealiai atitinka pasiruošimą jai. Sektantas. Pūsti galvą. Pūsti vieną iš jums. Žodis po žodžio ir trumpam sušvitęs mandagus tonas pranyksta lyg nebuvęs. Supratai, ir aš netriukšmavau. Aš tik pagaisinu vieną policiją. Ant stojų. Supratai? Vyriškis pažada, kad nuėmus antrankius ramus nebus. Ir pažada tęsi. O tu žiūri, asmeni. Nedėk aš toj namoj. Nedėk. Eik tu. Beprasmė agresija ir vėl baigėsi rankų surakinimu. Man akvinės dar akvinį užsitėjim. Eik tu. Žmogus nenori bus ramus. Rankas nesu, taip skauda, išlaužė. Buvo įspėtas, kad elgtis pagarbiai. Mes taip elgiamės pagarbiai, taip? Buvo įspėtas? Buvo. Buvo įspėtas? Buvo. Nu, šaunu, ten nors atsimė. Būtų užtekę pasisveikinti ir pateikti asmens dokumentus. Tada pažadėti, kad triukšmo daugiau nebus ir atsisveikinti. Bet kur tau iš adatos vežimą priskaldė? Buvo gautas iškvietimas, kad būtė triukšmas, galimai muštynės, atvykus minėto adreso. Vienas vyras necenzūriniais žodžiais pradėjo mus plūsti, nepateikė dokumentą, priešinosi, todėl buvo sulaikytas ir atvežtas į komisariatą.